Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria pristato Vilniaus miesto savivaldybė. Sveiki, Žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Gyventojai skundžiasi, kad jų kiemuose kaupiasi pakuotės atliekos. Esą perpildyti konteineriai išvežami per retai, todėl popieriaus, plastiko ir stiklo tara kaupiasi šalia konteinerių. Vilniaus savivaldybė sulaukė gyventojų skundų, tačiau teigia, jog už tai nėra atsakinga. Kas gi rūpinasi pakuotės atliekų išvežimu ir ar yra būdų, kaip kiemuose užtikrinti švarą ir tvarką? Šiandien to klausiu savo pašnekovų, laidoje dalyvauja Seimo aplinkos apsaugos komiteto pirmininkė Aistė Gedvilienė, sveiki. Sveiki. Ir Vilniaus miesto vicemeras Valdas Bentkunskas, sveiki. Sveiki. Pone Gedvilienė, pradėsiu nuo jūsų. Nu, atrodo, pagaliau išmokome rūšiuoti, atskirti plastiką, popierių, stiklą ar ne, bet na, susiduriam su kita problema. Konteineriai būna perpildyti ir nėra tų išrūšiuotų šiukšlių kur dėti. Kodėl tokia situacija? Tema tikrai aktuali, reikėtų turbūt pradėti kiek iš toliau, kadangi sistema tikrai yra sudėtinga ir jeigu šiandien paklaustumėm tūlo piliečių, turbūt kiekvienas atsakys, kad tai visiškai tradicinė savivaldybės funkcija atliekų sutvarkymas iš mūsų kiemuose. Tačiau sistema yra kitokia. Iš principo mes gauname sąskaitas už atliekų tvarkymą, už komunalinių atliekų tvarkymą iš savivaldybės, tą susimokam rinklę. Bet už visus kitus konteinerius, kuriuos mes dedam išrūšiavę stiklą, popierių, plastiką, mes sumokame dar tada, kada mes perkame gaminį su pakuotė. Tai reiškia, į gaminio kainą jau yra įskaičiuota pakuotė sutvarkymo kaina. Ir čia jau atsakingas už šituos konteinerius yra organizacijos, kurios susivienė, tai yra pakuočių importuotojų gamintojų importuotojų organizacijos, kurios yra atsakingos už visus kitus išskyrus komunalinių atliekų konteinerius. Na ir susidaro situacija, kuomet savivaldybė savo funkciją vykdo, tai reiškia mišrės komunalinės atliekas renka, o pakuočio organizacijos, na sakykime, turbūt dėl taupimo sumetimų, kartais dėl to, kad nėra svertų, kaip sakykime, išsiprašyti teisingo sutvarkymo, taupydamos, neatvažiuoja ir neišsiveža tų šiukšlių. Na ir automatiškai mes skambinam ir siunčiam žinutes tiesiai merams, administracijų direktoriams ir visiems politikams, kad žiūrėkit, mano šiukšlės yra netvarkingos, nes mes tikrai nežinome ir tas yra natūralu, kad už šituos konteinerius atsakingi visiškai ne tie asmenys. Pone Bentkunskai, ar aš suprantu teisingai, kad na yra netobula sistema, ar ne? Nes na, tikrai pati dažnai susiduriu su situacija, ateinu prie konteinerio su plastiku, su popieriumi, nėra jo kur palikti. Kas kaltas? Tai iš tikrųjų, ką reikia pasakyti, kad bent jau vilniečiai tikrai noriai rūšiuoja ir tą įgūdį tikrai yra išlavinę, tik tai matyčiai yra ir valdžios institucijų, ir visos sistemos reikalas sudaryti tinkamas sąlygas tam. Tai mes iš tikrųjų na, norim pabrėžti tą skirtumą tarp mišių atliekų sistemos, už kurią tiesiog yra atsakinga savivaldybė, ir už pakuočio atliekų tvarkymo sistemą. Bet pabrėždami tą skirtumą tikrai nebėgam nuo atsakomybės, nes mes norim, kad Vilniaus mieste būtų tikrai tvarkingi rūšiavimo konteineriai, žmonės galėtų rūšiuoti ir ta infrastruktūra tinkamai veiktų, nes na, tai visų pirma leistų atpiginti mišių atliekų tvarkymo kaštus ir yra didelė nauda ir vertė, jeigu kalbam ir apie gamtos apsaugą ir panašiai. Tai šiuo atveju mes iš tikrųjų na, turim pripažinti, kad dabartinė sistema, kuri na, šiaip taip veikia dešimtmetį jau, nėra tobula ir matyt, kai tu namą pradedi statyti ant kreivų pamatų, tai taip tas namas šleivas, kreivas ir gaunas. Tai kaip ir kolegė Aistė minėjo, mes pirkdami kažkokį gaminį jau susimokėm iš karto už to gaminio pakuotę sutvarkymą. Tai tam yra įsteigtos atskiros organizacijos, kurios iš visų didžiųjų gamintų ir importuotojų surenka pinigus ir iš tų pinigų visoje Lietuvoje finansuoja tų pakuočių tvarkymą. Tai yra perka konteinerius, samdo rangovus tų konteinerių aptarnavimui, galiausiai sumoka pinigus už tų pakuočių perdirbimą. Ir yra galutiniai fazai su išrašomos pažymos, kurios
leidžia gamintojams ir pontuotojams atsiskaityti su valstybe, kad jų gaminami ir importuojami kažkokie gaminiai yra tinkamai sutvarkymi. Tai šiuo atveju yra šitoje visoje sistemoje didelis balaganas. Ir mes labai turim maršes ir intensyves diskusijas su aplinkos ministerija, sakydama, kad jeigu jau miestas turi dalyvauti šitoje rūšiavimo sistemoje, tai duokit miestui tinkamus įrankius tvarkytis su pakuočių atliekomis, nustatant aiškias sąlygas, kaip turi mieste tai būti tvarkoma. Dabar mes čia esam šiokie tokie ir situacijos įkaitai, kai mūsų mieste ateina kiti žmonės, kita sistema, kitais pagrindais organizuojama tvarka, pastato konteinerius ir mes iš esmės nežinom, nei kur tie konteineriai yra pastatomi, mes nors ir yra formaliai tokia prievolė informuoti savivaldybę, teisės aktuose nustatyta, bet mes nežinom nei kur pastato, nežinom nei kokiu intensyvumu jie yra aptarnaujami, nežinome ir neturim jokių galimybių dėl tos pačios estetikos pasakyti savo žodžių, nes matom, kokie tie konteineriai, na, tarkim, Vilniuje yra nevienodi, kokie jie yra, na, kitur plasmasiniai varpeliai, kitur kažkokios aprūdijusios metalinės dėžės ir panašiai. Tai šiuo atveju, na, mums belieka tik tai tikrai garsiai ir atvirai sakyti, kad mes neturim įrankių vos iš tos visos sistemos sutvarkyti. Mes tikrai norime padėti, dėl to turime tokį interesą, nes jaučiamės, na, kaip jau bebūtų, bet už viską, kas vyksta, o ypač kas vyksta blogai, mieste yra kalta savivaldybė. Tai mes iš tikrųjų tos atsakomybės nevengiam, bet prašome suteikti mums tinkamus įrankius tvarkyti šitoj sistemai. Pone Aistė, na, kur yra problema? Kodėl nebūtų galima, na, dažniau ištuštinti tos konteinerius ir tarsi nebūtų problemos, ar ne? Kur viskas užslėpta? Turbūt tame yra problema, kad savivaldybės tarsi yra atsakingos ir toj visoj dabartiniai teisės aktų sistemoje gali ir tikrai ir ekspertai gali koją nusilaužti, žmonės tuo labiau negali to žinoti. Bet, na, atliekų tvarkymas jisai kainuoja ir automatiškai gamintojai, importuotojai, kurie turėtų sumokėti už intensyvesnį galbūt atliekų išvežimą, išrušiuotų atliekų išvežimą, turėtų tankinti savo konteinerinį tinklą. Na, atsisako tai daryti ir iš principo galbūt ir būtų geronoriškumas, bet valstybės pusėje per mažai galimybių šiuo metu yra sudaryta. Tarkim, savivaldybė neturi galimybių išsireikalauti, kad tinklas būtų intensyvesnis, kad vežimai būtų dažnesni, kažkokios baudos numatytos už įsipareigojimų nevykdymą. Na ir mes po truputėlį matydame šitą sistemą, kur tarsi viena pusė tiesiog nenori ieškoti susitarimo su savivaldybe, bandom jau kišti koją į įstatymus ir daryti šiokius tokius pokyčius, kad savivaldybė, kuri mūsų galvose atrodo kaip ir atsakinga už tai, nu galų gale būtų atsakinga ir turėtų tam platesnius įpareigojimus prieš gamintojus importuotojus. Na gal tuomet mes turėsime tvarkingus kiemus, neapšiukšlintus kiemus, laiku išvežtas atliekas, na ir galų gale atsakinga, tikrai atsakinga objektą, tai yra savivaldybė. Pane Valdai, kaip Jūs manot, ko reikia, kad iš tikrųjų sistema veiktų, kad, na, atėjus su išrušiuotom šiukšlėm netektų grįžti atgal namo? Tai kaip ir teisingai Aistė paminėjo, mes kalbam, jeigu mes norim kalbėti apie kokybę, mes turim kalbėti apie pinigus. Tai tam, kad sistema veiktų, jinai pirmiausiai turi būti tinkamai finansuojama. Ir šitoje vietoje, na, savivaldybės ir pakuočių organizacijų interesai arba interesų vektoriai yra nukreipti į priešingas pusės. Tai savivaldybė, aišku, norėdama užtikrinti kokybę, jinai reikalauja turėti ir geresnius konteinerius, juos dažniau plauti, valyti, kokybės standartą užtikrinti ir tai kainuoja. Pakuočių organizacijos turi kito interesą, tai yra, na, kad kuo sistema jiems pigiau kainuotų ir kuo matyti didesni sutaupimai būtų padaryti. Tai šitoje vietoje mes turim tikrai gerą patirtį, 5 metų patirtį su mišiom atliekom, su visa šita sistema, už ką gyventojai sumoka, mokėdami mišių atliekų rinkliavą. Mes žinome, kiek konteinerių reikia, kiek dažnai jie turi būti aptarnaujami, kuriuose vietose, na, tas aptarnavimo dažnis turi būti dar didesnis, kur yra probleminės vietos, ten statom kameras ir panašiai. Tai šiuo atveju reikia pripažinti, kad turėjom tikrai intensyvius laikus, kai tikrai ta sistema ir strigo, ir buvo kitų
kitų nesklandumų, tai mes dabar esam iš to išėję ir turim tikrai susiformavę gerą kompetenciją šitoj vietoj, už ką gyventojai sumoka mokėdami rinkliavą. Dėl to mes ir sakom, mes apsiemam ir galim sutvarkyti ir pakuočių atliekų tvarkymą, žinome, kur ko kiek reikia ir dėl to vat, mes ir sakom, kad pakuočių organizacijos turi sutikti su savivaldybių tais reikalavimais, jeigu nori būti, kaip sakant, tos sistemos dalimi ir dirbti tose savivaldybėse. Tai šiuo atveju, na, mes turim dabar tokią patinę situaciją jau 5 metai, kai vyksta dėryba su pakuočių organizacijom, nes įstatymas dabar mūsų reikalauja susitarti dėl tų sąlygų. Ir, nu, tos dėrybos taip ir vyksta. 5 metus žingsnis į priekį, du atgal ir mes niekaip nesusitarėm ir niekaip negalim paskelbti konkurso Vilniuje, kaip pakuočių visas tas tinklas turi būti tvarkomas. Tai šiuo atveju, na, pradėjus dirbti naujam Seimui, naujai kadencijai, Seime susiformavus naujai vadovybei, pradėjus dirbti naujai aplinkos ministerijos vadovybei, mes iš tikrųjų kreipiame su tom problemom, nes, na, dėja prieš tai 4 metus mūsų visi bandymai kreiptis kažkur tiesiog būdavo kaip žirniai į sieną. Ir labai džiugu, kad tiek ministerija, tiek Seimo aplinkos komitetas girdi, tą diskusiją veda ir labai tikimės, kad tie teisės aktai, kurie yra dabar svarstomi ir nagrinėjami, suteikiant būtent savivaldybėm tinkamus įrankius tvarkytis su pakuočių atliekomis, kiekvienoje savivaldybėje jie bus priimti. Tai čia yra mūsų įsivaizdavimas, kaip reiks spręsti šitą problemą. Pone Aiste, ar manot, kad įstatymo pakeitimas viską išspręs, nes ką aš girdėjau, tai yra, na, pinigų klausimas, ar ne? Gal yra pati netobula sistema, kad mes susimokam pirkdami, na, prekę, ar ne, už tą pakuotę, už jos tvarkymą, bet jį netvarkoma. Tai gal reikia apskritai keisti sistemą? Na, sistema tai turbūt tikrai nėra tobula. Kita vertus, mes patys jos neišradom. Tai yra ir europinė tam tikra praktika, ir europinės direktyvos, ir tam tikri nurodymai, kiek mes ko turim sutvarkyti per metus, ir kaip pasiekti gerus rodiklius, bet kad jinai Lietuvoje veikia netobulai, tai tas yra faktas ir mes šiandien tą matom ir tą mato, kaip sakiau, savivaldybių vadovai, kurie tiesiog iš gyventojų gauna daugybę priekaištų. To neturėtų būti. Visų pirma, galbūt mes padarėm klaidą ir gyventojus per mažai švietėm, kokia ta sistema, kaip jinai turi veikti, kaip yra svarbu, kad gamintojai, importuotojai prisimtų savo atsakomybės. Bet, sakykime, mes nuėjom į tokį savivaldybę tarsi turi suorganizuoti atliekų išvežimą, sutvarkymą mieste, gamintojai, importuotojai turi galimybę likti šešėlį ir taip pat, ta prasme, ne tai, kad šešėlyje blogąją prasme, bet nematomi šito proceso dalyviai. Na ir ta situacija jiems yra labai patogi ir sakykim taip, jeigu yra galimybė sutaupyti, tai kodėl nesutaupyti? Ir galiausiai atsitinka taip, kad vartotojas, tai yra pirkėjas, kuris jau susimokėjo už savo atliekos sutvarkymą, galiausiai susimoka antrą kartą, nes savivaldybė vis dėlto irgi negali išvežti atliekų, negavus už tai mokesčio. Nu, tai už tai ir norisi turbūt klibinti tą sistemą, žiūrėti, kur daugiau yra problemų. Ir aš manau, kad šiuo metu mes esam užregistravę vieną pataisą, bet jeigu reikės, tai reikės krūtinti visą sistemą. Jeigu matysim per diskusijas, kad tas nesprendžia klausimas ir neveda į priekį, eisim dar toliau. Ieškosim, nersim giliau, kad šitą sistemą per šią kadenciją pajudintumėm ir sutvarkytumėm. Jūs pačioje pradžioje užsiminėte, kad sutvarkius šitą atliekų tvarkymo, antrinio atliekų tvarkymo sistemą, atpiktų, na, mišrių atliekų tvarkymas. Kaip tai susiję? Ja, tai labai paprastai. Kuo mažiau atliekų patenka į mišius konteinerius, vadinasi, tuo mažesnis yra, na, apkrovimas šitos sistemos, turi važiuoti mažiau mašinų, mažiau turi dirbti MBA vadinamoji rūšiavimo gamykla ir tai tiesiogiai susiję su atliekų atpiginimu. Tuo labiau, kad Vilniuje yra mišri sistema, 40% komunalinių mišrių atliekų kainos sudaro būtent svoris. Tai šiuo atveju yra tiesioginis sutaupimas, nes pakuočių atliekos jau yra iš anksto finansuojamas jūsų tvarkymas perkantas pakuotės. Tai dėl to
na, žmonės, kurie nori rūšiuoti, bet jie, aišku, pirmiausiai nori rūšiuoti dėl įsitikinimų, dėl to, kad tai yra tvaru, tai yra šiuolaikiška ir tai yra ateitis mūsų. Bet lygiai taip pat yra ir finansinis aspektas, kuris leidžia sutaupyti. Tai, na, priimdami tuos visus skundus, kuriuos pagristai vilniečiai siunčia Vilniaus miesto savivaldybę, mes tikrai aktyviai dabar užsiemėm ir bandom, na, padaryti tvarką tiek vienoje, tiek kitoje sistemoje. Kaip jūsų manimu turėtų veikti ta tobula sistema, kad negautume tiek daug skundų, ar ne? Ar tas įstatymo pakeitimas iš esmės išspręs problemą? Jisai leis savivaldybėm, nes aš noriu pabrėžti, tikrai nėra vien Vilniaus miesto savivaldybės problema. Vilniuje jinai yra aštriausia turbūt dėl to, nes Vilniuje yra sugeneruojama apie 40% visų pakuočių atliekų per visą Lietuvą. Tai tas mastas, aišku, yra akivaizdus ir problemos yra visai kitos, bet su panašiom problemom susidurė ir kitos mažesnės savivaldybės. Mes bendravom per savivaldybių asociaciją su savo kolegomis. Tai ta pati problema yra daugiau mažiau kiekvienoj savivaldybėj. Tai ką tas įstatymas leis, tai jisai leis savivaldybėm nustatyti sąlygas ir paskelbti konkursus, būtent nustatant esminius dalykus. Tai yra, kiek ir kokiu dažniu, kokiu tankiu turi būti pastatyti rūšiavimo konteineriai mieste. Dabar nėra tokio susitarimo? Ne, dabar nėra. Pakuočių organizacijos gali statyti, kiek nori, nes, na, jų tikslas yra gauti pažymas apie atliekų sutvarkymą, bet visi kiti klausimai susiję su infrastruktūra, su jos aptarnavimu, jiems yra antrailiai. Tai šiuo atveju savivaldybės galės paskelbti konkursus ir pasakyti, kiek reikia turėti konteinerių šiuo atveju Vilniaus mieste, kiek dažnai jie turi būti aptarnaujami, tai yra išvežami ir kokie jie turi būti kokybės. Tai yra, mes norime įvesti vieningą standartą, kad nebūtų, na, visokių šleivų, kreivus, apdegusių, aprūdijusių konteinerių, bet kad jie būtų tinkamos estetinės išvaizdos, turėtų būti plaunami, valomi ir panašiai. Tai tai leis iš tikrųjų gerinti ir pačią rūšiavimo kultūrą, žmonėm bus didesnė motivacija tą daryti, kai jie matys, kad yra tinkama ir prižiūrima infrastruktūra. Tai šiai dienai mes vienašališkai tokių konkursų negalim paskelbti, mes turim gauti susitarimą arba pritarimą iš pakuočių organizacijos, ko, kaip minėjau, 5 metus niekaip negalim padaryti. Pana Aistė, pritarėt, kad tai yra ne tik Vilniaus problema, bet ir Lietuvos problema. Taip, mes irgi turim informaciją iš savivaldybių asociacijos ir įstatymas tikrai nėra skirtas tik tais Vilniaus miestui. Kita vertus, vat, vicemeras labai teisingai nurodė, kad vis dėlto didžiausias atliekų skaičius ir kiekis ir susidaro Vilniaus miesto savivaldybėje. Natūralu, dėl didžiausio gyventojų skaičiaus. Tai norisi pajudinti sistemą ir spręsti užsisenėjusius klausimus visoje Lietuvoje. Ką dabar žmogui daryti, kai ateina ir randa pilną perpildytą konteinerį rūšiavimui skirtą? Juk negali palikti prie konteinerio baudą? Nu, žinot, tokio vienareikšmiško atsakymo, ką daryti, matyt, mes negalim pasakyti. Tai šiuo atveju matyt didesnė arba mažesnė blogybė yra, jeigu yra perpildytas konteineris, tai įmesti į mišių atliekų konteinerį, ant kiek tai skambėtų, na, šiuo atveju politiškai blogai, bet tai yra mažesnė blogybė, negu numesti ant žemės ir tai dar, na, virstų ir gamtos teršimų, bet aišku, mes ką darom, mes prašome gyventojus informuoti savivaldybės, skambinti tais bendraisiais telefonais, ką mes darom iš savivaldybės pusės, tai bandome prašyti gerbiamus vežėjus ir atliekų vežėjus ir pakuočių organizacijas, kad tos konteinerius jie išsivalytų. Tai vat mūsų tokia yra beviltiška padėtis, kad mes galim tik prašyti dabar, kad būkit geri, susitvarkykit. Bet na, matyti ilgalaikį perspektyvoje čia yra neišeitis. Aistė, jūs norėt papildyti? Ne, man šitas, aš kai sužinojau, kad už tai, kad padėjęs maišelį savo atliekų gali gauti didžiulę baudą, nu, truputėlį ir piktina ir rodo, kokia sistema yra beviltiška, kita vertus, na, galbūt sąmoningas pilietis, sąmoningas žmogus, kuris turi atsakingą požiūrį į gamtą, na, turėtų suprasti, kad galiu valandą kitą ilgiau palaikyti tą šiukšlės namo, grįžti kartu su tom šiukšlėm namo. Kad ir kaip tai atrodo kurioziškai skamba, bet nepalikti jų prie konteinerio. Bet reikia kuo sparčiau judėti į tą kryptim, kad
situacijų, kada perpildyti konteineriai, kada virsta tokie alternatyvų šiukšlynai prie namų, nu, nebūtų. Ir tam reikia iš tikrųjų didesnės galbūt savivaldybių, didesnių savivaldybių galių, didesnių įsipareigojimų iš gamintojų importų. Kaip greitai galima išspręsti tą problemą? Nes problema tęsiasi 5 metus. Kaip maksimaliai greitai galima? 5 metus tęsiasi Vilniaus problema, gal taip pasakykim. Kitose savivaldybėse skirtingas problemos mastas. Tai įstatymo projektas jau yra užregistruotas, tiksliau pataisa. Ir šį pavasarį mes turėsime daugybę su pakuotėmis ir atliekų tvarkymų susijusių įstatymų projektų, tame tarpe bus nagrinėjama ir sistemos spragos. Tai aš tikiuosi, kad šiame pavasarį, jeigu bus gera valia, o tokia tikrai tikiu bus, mes tikrai išjudėsime ir jau nuo kitų metų aš tikiuosi, kad turėsim pokyčius šitoj sistemai. Dar viena aktuali problema. Europos Sąjunga nusprendė iki 2024 metų pradžios visos bendrijos valstybės įpareigoti, kad jos rūšiuotų maisto atliekas. Ar jau galvojama apie tai, ar kuriama infrastruktūra, nes tikriausiai per vieną dieną neatsiras. Taip, iš tikrųjų intensyviai dirbama ir su šita nauja pareinančia rūšiavimo rūšimi, jeigu taip galim pasakyti, tai Vilniaus mieste yra jau ruošima infrastruktūra, tai yra daugiabučių namų gyventojų kiemuose, kur yra rūšiavimo konteinerių aikštelės, viena iš sekcijų yra tikrai palikta ir maisto atliekų tvarkymui. Tai per iki 23 metų Vilniuje tokių aikštelių bus pusantro tūkstančio, na ir jeigu kalbam apie individualius namus, tai ir individualių namų savininkams irgi bus išdalinti maisto atliekų konteineriai. Tai šiuo atveju ta infrastruktūra yra rengiama, ruošiama. Kitas labai svarbus dalykas, tai ką su to maisto atliekom reikės daryti. Tai šiuo atveju, vėlgi, šiais metais planuojama, kad 4. ketvirtį Vilniaus miesto savivaldybė paskelbs konkursą dėl maisto atliekų sutvarkymo, būtent pagal tuos visus reikalavimus, kokius kelia Europos Sąjungos direktyvos. Tai yra, kad turi būti, na, ne šiaip sau surenkama ir po to nuvežama kažkur išmetama į savartyną, bet iš esmės mes kalbam apie energetinį projektą, tai yra, kad iš tų atliekų galima daryti biodujas, kurios gali būti naudojamas labai įvairiai, tarkim, tuose pačiuose miesto viešojo transporto autobusuose. Na, mokėmės ne vienerius metus rūšiuoti plastiką, stiklą, tikriausiai reikės dar nemažai laiko, kad išmoktumėm namie rūšiuoti ir maisto atliekas, ar ne? Užtruks tikriausiai. Užtruks, bet taip sakant, pilietiška visuomenė, brestanti visuomenė, viską, man atrodo, gali būti pasiruošus. Tai tikrai tai nėra savivaldybės pramonas, tai yra Europos Sąjungos, kurios dalim esam ir negalim sakyti, kad tas ar tas mums nebepatinka rūšiuoti, mes nerūšiuosim. Na, turime eiti koja kojant su inovacijom į priekį ir eiti to žiedinės ekonomikos kryptim. Ačiū už pokalbį. Šiandien laidoje ekspertai patarė. Aiškinomės, kas atsakingas už pakuotės atliekų išvežimą iš mūsų kiemų ir na, ar yra būdų išspręsti šitą nesibaigiantį skandalą. Laidoje dalyvavo Seimo aplinkos apsaugos komiteto pirmininkė Aistė Gedvilienė. Ačiū Jums. Ačiū. Ir Vilniaus miesto vicemeras Valdas Benkunskas. Šiandien tiek, laidą parengiau ir vedžiau aš, Eglė Gabrytė, ir toliau likite su Žinių radiju. Laidą ekspertai patarė pristato Vilniaus miesto savivaldybė. Ekspertai pataria.